ir Tornadas, ir Kauno Žalgirio pirmoji komanda pretenduoja tas atkrintamąsias varžybas. Sostinės antroji komanda taip pat trinasi kažkur tai aplinkui. Ir čia Nacionalinė krepšinio akademija užveda gerą toną rungtynių pradžioje. Pataikytas tolimas metimas ten iš aikštelės kampo. Aš greitai perbėgsiu komandų starto penketus. Pradėsim nuo Nacionalinės krepšinio akademijos. Numeris 10 yra Jonas Urbonas. Numeris 7 Domantas Kulpavičius. Numeris 33 yra Jokūbas Raupys. Numeris 41 Mantas Žuklys. Ir numeris 42 Mantas Beržinskas. Čia dabar dviem taškais atsako panevėžiečiai, kurių starto penketą aišku irgi reikėtų paminėti. Numeris 3 yra vienas iš komandos lyderių Mykolas Bilis, kuris taipogi atlieka ir komandos kapitono funkcijas. Numeris 12 yra Adrijus Rudzevičius. Numeris 13 Rokas Vašėta. Numeris 15 Matas Gudonis. Ir numeris 72 Martynas Balčiūnas. O dabar visas dėmesys į aikštelę. Labai greitas pirmasis keitimas. Sėdės ant suolo Rudzevičius, vietoj jo aikštelėje pasirodo Paulius Vitkevičius. Nacionalinės krepšinio akademijos ataka. Čia gražiai suvaikšto kamuolys, bet perdavimų tikslumo šiek tiek pritrūksta ir ką tik aikštelėje pasirodęs Vitkevičius. Vagė kamuolį ir kokius stogų dabar. NK apdovanoja savo varžovus. Bloko autorius čia yra nekas kitas. O Matas Beržinskas. Panevėžiečių tolimas metimas tikslo nepasiekė, bet antrasis šansas, galimybė čia iš vidutinio vėl netaikliai. Bet panevėžiečiai renkasi kamuolius polimer, tai gali būti Nacionalinės krepšinio akademijos problema. Labai geras perdavimas ir panevėžiečiai pirmą kartą šiandien jau yra priekyje. Gudonis išveda savo komandą į priekį 4-3. Išsisuka ten NK iš presingo. Aštrus prasiviršimas, su kontaktu nėra, bet dabar jau NK renkasi kamuolius polime, bet čia pat ir praranda jį. 24-asis numeris, 42-asis numeris Beržinskas. O čia reikalus polime tvarko Panevėžio komandos aukšto ūgis, pelnydamas du taškus ir turim pirmąją minutės per traukėlę šiandien. Lidl didžiuojasi remdama Lietuvos moksleivių krepšinio lygą ir jos talentus iš visos Lietuvos. Lidl, taip gyventi verta. Nauji širdelės formos Estrela traškus užkandžiai. Sukurti atskleisti tikruosius jausmus. Na gerai, nepataikėm. Kaip norėsit, taip ir valgysit. Nauji intensyvaus skonio Estrela traškus užkandžiai. Jau parduotuvėse. Estrela. Drauge traškiau. Greens. Vaisių, riešutų ir sėklų užkandžiai be pridėtinio cukraus. Keliaujantiems, aktyviems ir skubantiems. Grįžtame atgal į aikštelę. Čia Nacionalinė krepšinio akademija labai greitai atsisveikina su kamuoliu. Bilis įsirašys į protokolą perimtą kamuolį, bet čia Nacionalinės krepšinio akademijos dar vienas įspūdingas gynybinis epizodas. Kulpavičius ten blokuoja varžovo metimą. Panevėžiečiai susikūrė jau ne pirmą kartą gerų progų tolimie metimam ir dabar pataiko. Tritaški Matas Gudonis. Panevėžiečiai tolsta po to pirmojo NK. Tritaškio toliau stringa žaliai baltų polimas. O panevėžiečiai čia labai greitai uždavė gerą toną. Čia matom, kad ir už dvigubint bando panevėžiečiai. O laisvų komandos draugų Kauno komanda čia kol kas neranda. Paliekamas kamuolys NK, bet viso labo viena sekundė. Čia lieka Nacionalinės krepšinio akademijos atakai.
Ir čia reikia jau labai greitų sprendimų. Spėja ten link krepšio. Paleisti kamuolį Raupys, bet metimas netaiklus. Panevėžiečiai vėl apsigina, bet čia jau arbitrai atims iš juodai raudonų kamuolį. Akivaizdu žingsniai. Nėra. Šalia mane šiandien mano pačio geriausio kolegos Mindaugo Gobiko. Mindaugai, jeigu girdi, galbūt su savo delegacija iš Indonezijos užsuksi pas mus, bent jau pasilabinti. Bet čia nėra kada žvalgytis į kolegas. Labai didelė žaidimo sporto NK prameta. Gerą tritaškį ir panevežėčiai vėl jau polimų zonoje. 10 sekundžių dar atakai. Čia jau su maniai skirsto kamuolius. Čia 72-asis. Panevežio komandos numeris. Balčiūnas. Ir čia klaida. Na, daug kamuolių polime atkovoja šiandien panevežys. Bet ne kiekvieną kartą tos antrosius, o kartais net ir trečiuosius šansus pavyksta paversti taškais. Gražinamas dabar į aikštelę yra Rudzevičius. Trumpos buvo jo poliso minutės, o čia NK ir toliau. Gyvena iš tritaškių Beržinskas. Siunčia į varžovų krepšį tolimą metimą ir minus 3 taškus turi NK. Čia geras pick and rollas, bet per giliai po krepšių ten palenda Panevėžio ekipos aukšta ūgis. Metimas netaiklus ir panevėžiečiam dabar jau reikia stabdyti varžovų greitą ataką. 9-6. Panevėžiečiai priekyje. Ir galimybė nacionaliniai krepšinio akademijai galbūt net ir išlyginti rezultatą šioje atakoje. Banguotai rungtyniauja komandas. Per pirmasias 5 minutės. Ir čia 2 taškai. Aštriai čia į kairę pusę. Prasiveržia Kulpavičius. 9-8. Panevėžiečiai iš didelio noro greitai užpulti praranda kamuolį. Nemažai ir žiūrovų susirinko šiandien čia Kauno kolegijoje. Dauguma jų, aišku, čia yra kauniečiai ir palaiko nacionalinę krepšinio akademiją. Čia Kulpavičius geras perdavimas ir netaiklus metimas. Šį kartą jau antrojo šanso varžovam panevėžiečiai nesuteikė, o kovoje dėl kamuolio pažeidžia. Taisyklės Beržinskas. Vis tik tai ten paskubėjau Beržinskui rašyti tritaškį. Žuklys ten yra abiejų nacionalinės krepšinio akademijos tritaškio autorius. Čia dar viena klaida. Nepagauna kamuolio ten Balčiūnas. Nacionalinė krepšinio akademija atsisveikina dar su vienu kamuoliu. Tiksliau gauna teisę dar vieno kamuolio valdymu ir dabar jau galimybė net ir persverti rezultatą čia pirmajame kelinyje. Uždarytas čia šlagbaumas panevėžiečių baudos aikštelėje. Jau ne pirmas blokas šiose rungtynėse, bet broko yra ir panevėžiečių žaidime, yra ir NK žaidime. Čia užminta tritaškio linija, bet kokiu atveju. Metimas iš toli. Skrieja pro šalį. O čia dar viena vagystė vidury baltos dienos ir jau nebepavyks NK išvengti taškų. Bilis pelno pirmuosius savo taškus šiandien. Dar viena klaida. Netaiklus metimas. Atkovotas kamuolys polime. Labai daug kovos aikštelėje. Netaiklus ir tolimas metimas. NK bėga. Pavyksta ten kamuolį saugoti savo rankose. Bet greitos atakos panevėžiečiam čia pavyko išvengti. Dabar jau ramina Kulpavičius veiksmą. Gražiai suvaikšto kamuolys ir Žuklys toliau renka taškus.
11-10. Bet NK nesuspėja net ir papelnytų taškų. Grįžti į gynybą. Vėl spaudimas. Bet laiku Žuklys čia pasiūlo savo paslaugas. Be problemų, kamuolys nugabenamas į polimo zoną. Tupavičius čia bando ant pačiūžų. Statyti varžovą ir 2-1. Domantas Tupavičius prisijungia čia prie Žuklio. Dviese jie praktiškai renka visus komandos taškus. Ir šį kartą tai pavyksta padaryti net ir su varžovų pražanga. Galimybė lyginti rezultatą. Seniai lygaus rezultato neturėjom. Nuo pat rungtynių pradžios neturim ir dabar pramestas baudos metimas. Ir dabar jau panevėžiečiai. Rezga savo pozicinę ataką. Vėl numestas ten kamuolys, metimas netaiklus, kova dėl kamuolio, nacionalinės krepšinio akademijos kovingumas leidžia dabar tą kamuolį gynyboje susirinkti. Kulpavičius ir toliau darbuojasi žaidėjų. Nefiksuojamas vidurio linijos taisyklės pažeidimas, bet galų gale vis tiek kamuolys atsiduria panevėžiečių rankose ir ataka užbaigiame 2 taškais iš pokrepšio. Gudonis ten įsirašo 7-ąjį tašką. Dar viena klaida. Gudonis čia dar pasirenka naudingumo balą už atkovotą kamuolį, kadangi įsigudrino pirmojų bandymų pramesti iš pokrepšio. Pražangos prieš Kulpavičių nėra. Yra perdavimas link 3-ąjį tašką. Metimas netaiklus. Pats Kulpavičius nusijama kamuolį polime. 2 taškai, 17-14. Labai didelė rungtynių sparta nėra, kada įkvėpti gryno oro. Čia klaida ir nacionalinė krepšinio akademija jau skuodžia į priekį. 2 taškai. Raupys. Irgi atsidaro šiandien pirmaisiais savo 2 taškais ir tik 1 taškas skiria komandos. Panevėžiečiai gražiai judina kamuolį, bet problema yra ta, kad nesugeba jie grįžti namo po pramestų metimų. Uraganinis ant kapo limas ir čia Kulpavičius visiškai išniekina varžovo aukštavūgio gynybą. Vienu judesiu ten paliktas Balčiūnas už nugaros ir NK vėl priekį, 18-17. Čia į duobę papuola Panevėžys. Iš varžovų klaidų gyvena panevėžiečiai. Pozicinėse atakose kur kas sunkiau. Sekasi rasti spragų varžovų gynyboje. Dabar jau lieka tik tai 23 sekundės iki ketvirčio pabaigos. Paskutinė kėlinė taka priklauso Panevėžiui. 15 sekundžių iki kėlinio pabaigos. Bet čia jau nesusipratimai NK gynyboje. NK dar turi laiko, bet labai jau lėtai viską daro kauniečiai. Ir panašu, kad baigėsi pirmasis kėlinys 19-18. Pirmų 10 minučių priekyje yra Panevėžio komanda. Lidl didžiuojasi remdama Lietuvos moksleivių krepšinio lygą ir jos talentus iš visos Lietuvos. Lidl, taip gyventi verta. Naujai apskritai Estrela traškus užkandžiai. Sukurti valgyti kiečiausiose ratuose. Na gerai, gerai. Kaip norėsit, tai pridėsit. Nauji intensyvaus skonio Estrela traškus užkandžiai. Jau parduotuvėse. Estrela. Drauge traškiau. Fjordstrong Omega 3. Gali daugiau, nei tikiesi. Išbandykite Fjordstrong Omega 3 žuvų taukus. Neimk į širdį.
į širdį imkite tik gerus dalykus. Širdies lašai Valentis. Lidl didžiuojasi remdama Lietuvos moksleivių krepšinio lygą ir jos talentus iš visos Lietuvos. Lidl, taip gyventi verta. Grįžtame po trumpos pauzelės šią aikštelę tiesiai į antrąjį kėlinį. Panevėžiečiai priekyje 19-18, bet panašu, kad bent jau iš pirmojo kėlinio su savaitės rungtynėmis šiandieną būsim pataikę. Gera intriga šiandien ir bent jau pirminis vaizdas toks, kad NK tikrai pajėgi šiandien mesti iššūkį varžovam. Čia pirmojo ir antrojo kėlinio pražanga. NK įsirašo pirmą komandinę į protokolą. Priminsiu, kad U14 čempionate vis dar penketais rungtyniauja komandos ir kadangi NK į rungtynių protokolą šiandien užregistravo 10 žaidėjų, tai reikėtų pristatyti ir antrojo kėlinio starto penketus. Nacionalinė krepšinio akademija visą antrą kėlinį turėtų rungtyniauti Kasparas Raupys, kurio numeris yra 2. Penktasis numeris yra Tauras Kazevičius, numeris 6. Ignas Mockevičius, numeris 34, Domas Mockevičius. Ir numeris 94 yra Simonas Sadas. Panevėžiečiai antrą kėlinį į rungtynės metą tokį starto penketą, numeris žiūriu dar kartelį. Numeris 1 Dominikas Žiogas, numeris 8 Raigardas Motiejūnas, numeris 34 yra Tomas Lukoševičius, numeris 35 Jokūbas Krikščiūnas ir numeris 99 Emilis Arachovas. Na, čia renkasi pražangas Nacionalinė krepšinio akademija ir nepasibaigus pirmąją ketvirčio minutę jau 3 kartus. Yra pažeidę taisyklę šių rungtynių šeimininkai. Net kelinis kol kas netoks rezultatyvus ir greitas, koks buvo pirmasis. O čia sudėtinga metima. Į krepšį pataiko Krikščiūnas. 21-18. Na, vėl, visi reikalai reikia suprasti, kad U14 čempionate sprendžiasi po didžiosios pertraukas. Ir jeigu vienas ar kitas penketas sužaidžia geresnį kėlinį, nieko nereiškia. Kadangi antroje rungtynių pusėje, kai komanda gali surinkti smogiamą į penketą, visi dalykai aikštelėje gali pasikeisti. O čia prie baudos metimo linijų stojasi Sadas, kuris pataiko vieną baudos metimų iš dviejų, o čia klaida lygioje vietoje. Mackevičius vagia kamuolį, paleidžia tritaškį praktiškai iš tranzicijos, metimas netaiklus. Čia dar vienas šansas NK, dar viena pražanga. Arbitras sekretoriatui rodo 34 numerį. O tai reiškia, kad Lukoševičiui bus įrašyta pražanga į protokolą. NK kol kas antrąjį kėlinį gyvena iš baudų metimų. Kazevičius pataiko pirmą ir galimybę lyginti rezultatą. Antrasis irgi taiklus. Ir sužaidus pusantros minutės antrajame kėlinyje rezultatas tampa lygus. Dar 12 sekundžių.
Panevėžio atakai, čia per galinės duris. Pabando įkirsti. Į varžovų baudos aikštelę Motiejūnas, bet perdavimas adresato nepasiekė. Ir rezultatas lygus, o NK turi galimybę įsiveržti į priekį. Panašu, kad lygų žaidimą turėtumėm stebėti čia iki pat didžiosios pertraukos. Čia vėl Panevėžio komanda nesugeba nusimti kamuolio gynyboje. Papildomi šansai čia aikštelė šeimininkam. Dar vienas tolimas metimas, čiokš, trys taškai. Dar vienas geras NK epizodas ir Mackevičius. Irgi jis rašo pirmosius taškus šiandien. O čia jau iš eilutės labai lengvai. Į kairę ranką. Įleistas į baudos aikštelę buvo Žiogas. Čia nepavyksta panevėžiečiam perimti kamuolį, bet į polimo zoną. Nugabenti kamuolį lieka viso labo 2 sekundės. Ir čia panevėžiečiai bando apsunkinti savo varžovų gyvenimą, bet viskas galų gale baigėsi čia prarastų kamuolį. Nacionalinės krepšinio akademijos laimė bent jau greitos atakos pavyksta išvengti. Išmuša ten kamuolį į užribį Mackevičius. Dar vienas Panevėžio komandos keitimas. Chamentauskas. Vienas iš dviejų žmonių, kuriem dar nebuvo garbė šiam pasirodyti aikštelėje, dabar kyla ant parketo. Ir būtent jis dabar yra prarasto kamuolio autorius. Jis dabar gynyboje statomas darbuotis prieš Mackevičių. Bando Mackevičius atakuoti, ką tik aikštelėje pasirodžiusi, galbūt ne visai apšilusi žaidėja. Bet Komentauskas gerai darbuojasi gynyboje, bet kaip ten da būtų labai gerai kamuolys. Vaikšto nacionalinės krepšinio akademijos atakos metu ir čia jau Panevėžio komandai reikia griebtis minutės per traukėlės. Lidl didžiuojasi remdama Lietuvos moksleivių krepšinio lygą ir jos talentus iš visos Lietuvos. Lidl, taip gyventi verta. Rinkis tvaresnius ekologiškus produktus. Junkis prie misijos be kainos gamtai. Auga. Greens. Vaisių, riešutų ir sėklų užkandžiai be pridėtinio cukraus. Keliaujantiems, aktyviems ir skubantiems. Sveiki sugrįžę po minutės pertraukėlės ir bent jau kol kas geriau. Antrąjį ketvirtį pradeda šių rungtynių šeimininkai Nacionalinė krepšinio akademija. Ir panevėžiečiam reikia spręsti problemą. Čia turėtų ir įspėti arbitras už kritinėjimus ten baudos aikštelėje. Kazevičius ten kaip senas geras Serbijos krepšininkas nuo minimalaus kontakto krenta. Ir čia jau
rankinį nusprendžia pažaisti NK, bet net ir šitas metimas vartų nepasiekia. 6:15 iki didžiosios pertraukos. Panevėžiečiam galimybę čia vėl įsiveržti į priekį, tą jie ir daro. Ir du geri iš eilės. Krikščiūno epizodai leidžia panevėžiečiam vėl atsidurti priekyje šių rungtynių lenktynėse. Matkevičius čia neforsuoja įvykių. Išmušamas ten jam kamuolys, čia dviguba gynyba ir panevėžiečiai vėl apsigina. Ir 6 iš eilės taškai, kuriuos pelno Krikščiūnas. Dabar jau priverčia Nacionalinė krepšinio akademija kviesti skubų pasitarimą. Lidl didžiuojasi remdama Lietuvos moksleivių krepšinio lygą ir jos talentus iš visos Lietuvos. Lidl, taip gyventi verta. BioVela, generalinis Lietuvos krepšinio rėmėjas. Kol kiti kalba, mes darom. Auga ūkiuose mažiname poveikį klimatui savo kuriamomis technologijomis, kad jūs galėtumėte rinktis tvaresnius, ekologiškus produktus. Jungtis prie misijos be kainos gamtai. Auga. Grįžtame po dar vienos minutės pertraukėlės čia į Kauno kolegiją, kur ir toliau stebime U14 moksleivių krepšinio lygos rungtynės. Ir čia dabar jau sausa panevėžiečio, per po 6-0 privertė minutės pertraukėlės prašyti Nacionalinę krepšinio akademiją. Rezultatas švieslentėje 29-26. Ir žiūrėsim, ką bus sugalvoję Nacionalinės krepšinio akademijos vyrai. Po minutės pertraukėlės, ataka bloga nebuvo, bet kamuolys vis tik tai iš krepšio įsisuka. Ir arbitrai fiksuoja jau ketvirtąją komandinę pražangą. NK. Tos pražangos autorius, jei gerai žiūrėjo, buvo Matskevičius. Čia dvigubiname gynybą prieš aukštų ūgį baudos aikštelėje, bet laiku nusimės tas kamuolys ten prie tritaškio linijos. Ir dar viena tolima bomba. Jos autorius yra Krikščiūnas. Dar viena klaida. Taškų nėra. Nėra ir atkovoto kamuolio. Nėra ir vidurio linijos taisyklės pažeidimo. Vėl daug chaoso aikštelėje. Kažkur matyti vaizdai pirmajame kelinyje įvelia viena kita komandos iš jo kitokį chaosą, bet tam chaose kol kas pranašiau atrodo Panevėžio komanda. Išsaugo NK kamuolį savo rankose ir taiklus tolimas vidutinis metimas. Raupys irgi pirmėjo taškai šiandien. Ten nėra žingsnių ir atkovotas kamuolys. Ir čia pražanga gynyboje. Metimo metu pražanga, bet kokiu atveju jau yra viršytas komandinių pražangų limitas. Kazevičius kelia ranką į viršų. Pirmoji asmeninė pražanga jam. Ir taiklus. Pirmasis baudos metimas. Žiogas pelno trečiojį tašką, kol kas visi jo metimai tiek iš žaidimo, tiek nuo baudos metimo linijos taiklus.
Bet dabar šita serija nutrūksta. Kazevičius atkovoja kamuolį gynybo ir pats vienas nuo kranto iki kranto pabando išspręsti reikalus. To padaryti jam nepavyksta. Panevėžiečiai vargais negalai susigražina kamuolį savo rankas. Ir čia labai gražiai. Asmeniniam pastangom Krikščiūnas vėl sprendžia klausimus. Jau 11 taškų jo sąskaitoje. Ir tą jis padaro per praktiškai 6 antrojo kėlinio minutės, kadangi pirmajame ketvirtyje Krikščiūnas nerungtyniauja. Čia keičiasi dabar ginamaisiais Panevėžio komanda, jau tik vieną sekundę iki atakos laiko pabaigos. Metimas netaiklus. Panevėžiečiai atsikovoja kamuolį gynyboje. Penkiolika sekundžių juodai raudono atakai. Pick and rollas, bet nesusiglaudžia čia NK. Pasiseka, kad metimas netaiklus. O čia trečioji komandinė pražanga ir panevėžiečiam. Kamentauskas. Per daug agresyviai ten darbuojasi gynyboje. Ne, žiūrint į statistiką, labai krenta į akis tai, kad jau 14 klaidų šiandien padarė Nacionalinė krepšinio akademija. Panevėžiečiai tuo tarpu suklydo 10 kartų. Nu, antrasis rungtynių kelinys dar nesibaigė. 2 minutės 38 sekundės iki jo pabaigos. Tolimas tritaškis metimas, taiklus. Vėl truktelį šiek tiek savo komandą į priekį. Dabar 34-asis numeris Mackevičius. Panevėžiečiai irgi, aišku, neiškelmo spirti. Jau ne pirmą kartą šiandien netgi praleidė taškus į savo krepšį. Labai greitai sugeba užpulti. Čia. Išsigelbėja NK. Pažeidimą fiksuoja arbitrai. Bet nepavyko čia geros atakos taškais paversti kauniečiam. Žingsniai. Atimamas kamuolys. Iš svečių 37-31 rungtyniauti lieka jau mažiau nei 2 minutės. Pirmojoje rungtynių pusėje. Vėl aštrus reidas, kairė ranka. Ir dar kartelį Kazevičius. Iki 4 mažina savo komandos atsilikimą. O čia panevėžėčiai ir vėl. Vos kelias sekundės trunka jų ataka. Ir Žiogas pelno 7-ąjį tašką. Dar vienas perimtas kamuolys. Čia ir įspėjimas kažkam už kalbas. Ir čia minutės pertraukėlė. Lidl didžiuojasi remdama Lietuvos moksleivių krepšinio lygą ir jos talentus iš visos Lietuvos. Lidl, taip gyventi verta. Nauji širdelės formos Estrela traškus užkandžiai. Sukurti atskleisti tikruosius jausmus. Na gerai, nepataikėm. Kaip norėsit, taip ir valgysit. Nauji intensyvaus skonio Estrela traškus užkandžiai. Jau parduotuvėse. Estrela, drauge traškiau. Greens. Vaisių, riešutų ir sėklų užkandžiai be pridėtinio cukraus. Keliaujantiems, aktyviems ir skubantiems.
Minutė 27 iki pirmosios pusės pabaigos. Ir dar du baudų metimai. Čia į NK krepšį, iš kurių pirmasis pro šalį. Skrieja. Krikščiūnas, nepaisant to, kad jau yra pelnęs 11 taškų, dabar prameta baudos metimą. Ir prameta ir antrai, sudegindamas komandos draugo rezultatyvų perdavimą. 6 taškai skiria komandas, minutė 20. Iki antrojo kėlinio pabaigos, čia žaidimas koja. Jau 16 NK klaida, na, 16 klaidų, nemažas skaičius, čia būtų kalbant jau ir apie visas rungtynės. O dabar 16 klaidų vienos komandos turim pirmoje rungtynių pusėje. Apie tai turėtų ir pasikalbėti per pertrauką su savo komanda NK treneris. Panevėžiečiai irgi klaidų šiandien daro. Gal ne tiek, kiek jų varžovai, bet dabar jau yra 12. Taip kad kas nedirba, tas neklysta. Paskutinė minutė prasideda pirmoje rungtynių pusėje. Čia panevėžiečiai šiaip ne taip išspaudimo evakuojasi ir suspėja užsimti gynybinės pozicijas. NK tolimas metimas tikslo nepasiekė, bet čia papildomas šansas 6 sekundės iki atakos laiko pabaigos, kadangi kamuolys lanko nelietė. Ir visai neblogą metimą čia link krepšio. Paleidžia dabar Mackevičius. Tikslumo pritrūksta, bet manyčiau sprendimas tokioje atakos stadijoje nebuvo blogas. O čia jau panevėžiečių graži ataka. Kokybiškas įkirtimas, kokybiškas perdavimas ir Motiejūnas. Pelno savo pirmuosius du taškus, NK ir toliau klysta, o tas klaidas varžovai verčia taškais ir pačioje antrojo ketvirčio pabaigoje Panevėžio komanda jau dviženklį pranašumą įgyja. 43-33 baigėsi čia ir antrojo kėlinio laikas, taigi keliaujam į didžiąją pertrauką. Lidl didžiuojasi remdama Lietuvos moksleivių krepšinio lygą ir jos talentus iš visos Lietuvos. Lidl, tai gyventi verta. Nauji apskritai Estrela traškus užkandžiai. Sukurti valgyti kiečiausiose ratuose. Na gerai, gerai. Kaip norėsit, taip pridėsit. Nauji intensyvaus skonio Estrela traškus užkandžiai. Jau parduotuvėse. Estrela. Drauge traškiau. Fjordstrong Omega 3. Gali daugiau, nei tikiesi. Išbandykite Fjordstrong Omega 3 žuvų taukus. Neimk į širdį. Į širdį imkite tik gerus dalykus. Širdies lašai Valentis. Lidl didžiuojasi remdama Lietuvos moksleivių krepšinio lygą ir jos talentus iš visos Lietuvos. Lidl, tai gyventi verta. Ferum. Geležis, kuri pasiekia tikslą. Lidl didžiuojasi remdama Lietuvos moksleivių krepšinio lygą ir jos talentus iš visos Lietuvos. Lidl, tai gyventi verta.
Rinkis tvaresnius ekologiškus produktus. Junkis prie misijos be kainos gamtai. Auga. Greens. Vaisių, riešutų ir sėklų užkandžiai be pridėtinio cukraus. Keliaujantiems, aktyviems ir skubantiems. Didžiuojasi remdama Lietuvos moksleivių krepšinio lygą ir jos talentus iš visos Lietuvos. Lidl, taip gyventi verte. BioVela. Generalinis Lietuvos krepšinio rėmėjas. Kol kiti kalba, mes darom. Auga ūkiuose mažiname poveikį klimatui savo kūriamomis technologijomis, kad jūs galėtumėte rinktis tvaresnius ekologiškus produktus. Junkis prie misijos be kainos gamtai. Auga. Didžiuojasi remdama Lietuvos moksleivių krepšinio lygą ir jos talentus iš visos Lietuvos. Lidl, taip gyventi verte. Nauji širdelės formos Estrela traškus užkandžiai. Sukurti atskleisti tikruosius jausmus. Na gerai, nepataikėm. Kaip norėsit, taip ir valgysit. Nauji intensyvaus skonio Estrela traškus užkandžiai. Jau parduotuvėse. Estrela, drauge traškiau. Greens. Vaisių, riešutų ir sėklų užkandžiai be pridėtinio cukraus. Keliaujantiems, aktyviems ir skubantiems. Didžiuojasi remdama Lietuvos moksleivių krepšinio lygą ir jos talentus iš visos Lietuvos. Lidl, taip gyventi verte. Nauji apskriti Estrela traškus užkandžiai. Sukurti valgyti kiečiausiose ratuose. Na gerai, gerai. Kaip norėsit, tai pridėsit. Nauji intensyvaus skonio Estrela traškus užkandžiai. Jau parduotuvėse. Estrela, drauge traškiau. Fjordstrong Omega 3. Gali daugiau, nei tikiesi. Išbandykite Fjordstrong Omega 3 žuvų taukus. Neimk į širdį. Į širdį imkite tik gerus dalykus. Širdies lašai valentis. Lidl didžiuojasi remdama Lietuvos moksleivių krepšinio lygą ir jos talentus iš visos Lietuvos. Lidl, taip gyventi verte. Smarthit Ferrum. Geležis, kuri pasiekia tikslą. Lidl didžiuojasi remdama Lietuvos moksleivių krepšinio lygą ir jos talentus iš visos Lietuvos. Lidl, taip gyventi verte. Thank you.
rinkis tvaresnius ekologiškus produktus. Junkis prie misijos be kainos gamtai. Auga. Greens. Vaisių, riešutų ir sėklų užkandžiai be pridėtinio cukraus. Keliaujantiems, aktyviems ir skubantiems. Taškų persvarą. Po dviejų kelinių turi Panevėžio komanda. Ir dabar jau žiūrėsim, kas čia vyks aikštelėje. Komandos jau gali rungtyniauti savo smogiamais iš penketais. Ir dabar arba į vieną, arba į kitą pusę gali pakrypti rungtynės. Aišku, gali būti ir taip, kad intrigą stebėsime iki pat rungtynių pabaigos. Ir dabar atsikovoja ant kamuolį. Galimybė yra išeiti į greitą ataką. Geras perdavimas. Bet ir nepatogia kairė ranka ten. Gavo kamuolį vienas iš NK komandos žaidėjų. 10 sekundžių dar. Žaliai baltų atakai čia. Labai sudėtingas metimas link krepšio. Tikslo jis nepasiekė ir toliau rezultatas toks pats, koks buvo po dviejų kelinių. 43-33. Greitai apžvelgsim rezultatyviausius komandų žaidėjus. NK gretose Kulpavičius pelnė 8. O panevėžiečių gretose 9. Pirmajame kelinyje surinko Gudonis. Antrajame savo komandai priekį vedė Krikščiūnas su 11 taškų. Pridėjo dar 3. Atkovotus kamuolius ir 2 rezultatyvius perdavimus. Panevėžiečio ataka ten vėl nenusisekė. Ir čia toks gynybinis krepšinis antrojo rungtynių pusėje. Dar vienas netaiklus metimas. Renkasi juodai raudoni kamuolį gynyboje. Čia ant klaidos ribos. Tiesiog vieną po kito kamuolius polime renkasi 34-asis Panevėžio komandos numeris Tomas Lukoševičius išsiskirianti savo fiziniais duomenim, kol kas tik 2 taškus pelnė, bet šioje atakoje 3 kartus net buvo galimybė jame stikrepšė ir trečiojo bandymų provokuoja svarsovo pražangą su baudų metimais prastai. Pirmasis labai toli nuo tikslo. Antrasis irgi pro šalį, bet čia NK problemos nesibaigia. Dar vienas atkovotas kamuolys, kuris galų gale virsta taškais. Žiogas. Jo pasirodymą šiandien ir reikėtų išskirti. Dabar pelno 11 tašką ir visi 5 metimai žaidimo pasiekė tikslą.
Dar Žiogas ir tris rezultatyvus perdavimus yra pridėjęs savo komandai. Čia netoli klaidos, bet arbitrai situaciją traktuoja taip, kad vis tik tai gauna. Ten per nagus Motiejūnas. Ir Nacionaliniai krepšinio akademijai antroji pražanga yra įrašoma į protokolą. Į gynybos zoną dabar arbitrai gražina kamuolį. Naujas 24 sekundės. Panevėžiui, kad sureikšti ataką. Ir čia labai gražus epizodas. Motiejūnas ten sukasi į dešinę pusę, ketvirtasis jo taškas. Ir jau 14 taškų persvarą turi Panevėžys, kuri čia pat ištirpsta iki 11. Kadangi pataiko tolimą metimą. Kazevičius po šio metimo tampa rezultatyviausiu savo komandos žaidėjų. 9 taškai jos sąskaitoje. Čia galimybė žaidėjams dabar susitvarkyti ir avalynę, kad išvengti galimų traumų. Atrištais batų raišteliais sunku žaisti. 11 taškų skiria komandas. Panevėžiečių pozicinė taka. Ten geras užtvaras. Ant baudų metimo linijos stato savo komandos draugams Lukoševičius. Galimybė švystelti tritaškį. Netaikliai, kieno kamuolys. MK čiumpa kamuolį. Bėga į greitą puolimą ir čia pražanga. Jis tik tai pavyko ten pergudrauti savo varžovą. Mackevičius ten buvo. Ne, meluoju. Sadas vis tik tai prie baudos metimo linijos. Šia nuo lentos. Pabando realizuoti baudą, bet kamuolys iš krepšio įsisuka. Vargu, ar toks ir buvo sumanimas. Na, antroji bauda irgi labai toli nuo tikslo. Gražiai dalinasi kamuoliu Panevėžio komanda. Ir čia pražanga dviejų taškų pavyksta išvengti kauniečiam. Bet išvengti dviejų baudos metimų ne. Vašietas stojasi mesti baudų, kol kas tuščias šiandien, tuščias ir po pirmojo baudos metimo. Ir atkovojęs du kamuolius, visko po du. Turi Vašietą, neturi tik taškų. Tiek laidos, tiek rezultatyvus perdavimai, tiek perimti kamuoliai. Pildo visas statistikos lentelės, bet pagrindinėje kol kas dega nulis. O čia dar ir pražanga polimiausiai dirba Panevėžiečiai ir pastaruoju metu svečių polimas atrodo šiek tiek užstrigęs. Čia atsikerta dabar Panevėžiečiai, turi pranašumą polime Kauno komanda ir labai jau netaiklus tolimas metimas. Galima pykštelti ir iš toli, ir bolo atsako ir Panevėžio komanda. Pastaruoju metu abiem komandom šiek tiek trūksta tikslumo realizuojant atakas. Išsivaduoja iš presingo NK. Čia kažkodėl nežiūri į krepšį. 41-asis. Panevėžio komandos numeris. Mantas Žuklys. Čia šoka iš kėdų dabar. Vienas NK žaidėjų. Tas pats Sadas, kuris prieš tai prametė du baudos metimus. Vėl nėra vidurio linijos taisyklės pažeidimo.
Na, pagal mane šį kartą jis buvo, bet arbitrų švilpukas tyli. Dar vienas Panevėžio tolimas metimas, vėl netaikliai, bet kaip ten braunasi dėl kamulio. Lukoševičius, jau devintąjį kamuolį nusiema jis, iš jų net ketvirtąjį puolime. Apskritai, jau 15 antrų šansų. Puolime šiandien užsidirbo panevėžiečiai. Ten ką bando gelbėti tritaškis, bet tie tritaškiai antrojo rungtynių pusėje nekrenta, vos vieną pavyko pataikyti. Karts nuo karto antrų šansų nusipelno ir NK, bet čia ir vėl gerą tolimą metimą susikuria kauniečiai. Bet kaip nekrenta, taip nekrenta. Įdomi ir baudų metimų statistika. Panevėžiečiai šiandien pataikė viso labo 1 iš 8. NK pataikė 3 iš 7, taigi nei vienos komandos baudų metimų pataikymo procentas neviršyje šiandien 50. Mažiau nei 5 minutės iki trečiojo kėlinio pabaigos. Patingėjo pašokti į viršų ir pasiimti visai lengvą kamuolį ten. 12. Panevėžio komandos numeris Rudzevičius. Kol kas ne pačios geriausios rungtynės jam, 0 taškų. Ir vienas atkovotas, vienas perimtas ir vienas rezultatyvus perdavimas. Čia pražanga. Bet tai tik antroji komandinė Panevėžiai. Baudos metimai dar nebus metami. Čia užtikrintai paleidžia tritaškį, daug nedvėjojas dabar. Į krepšį Mackevičius. Metimas vėl tikslo nepasiekia. Čia ir vėl žingsniai. 4-3. Toks yra trečiojo kėlinio rezultatas. Pagerėjusi gynyba ir suprastėjęs puolimas. Dar viena pražanga. Pykteli dabar ant savęs Vaitkevičius. Ne, bet nėra čia ko pykti. Treneris turbūt už tokią pražangą nenubaus. Trečioji komandinė. Gal kiek ir bereikalinga, bet gera gynyba kartais reikalauja aukų, o čia Nacionalinė krepšinio akademija iki vienženklio mažina savo atsilikimą. 38-47. Atgyja čia susirinkęs ir gali, o dar ir prarastas panevėžiečių kamuolys. Taip kad niekas čia šiose rungtynėse dar nėra baigta. Ir panevėžiečiam teks pavarkti dėl pergalės, kadangi sujungus mogiamuosius penketus nedominuoja panevėžiečiai taip. Svarbios rungtynės yra NK ir dabar jau tik 7 taškai skiria komandas. Situacija šeimininkam gerėja, o panevėžio komanda ir toliau puolime stringa. Iki ketvirčio pabaigos. Dar viena klaida, dar viena pražanga, kuri Panevėžio kaip yra ketvirtoji. Čia jau galima ir apie minutės per traukėlę pagalvoti, nes viską, ką turėjo, baigė. Išvaistyti panevėžiečiai, tą dabar ir matome, minutės per traukėlę. Lidl didžiuojasi remdama Lietuvos moksleivių krepšinio lygą ir jos talentus iš visos Lietuvos. Lidl, taip gyventi verta.
Rinkis tvaresnius ekologiškus produktus. Junkis prie misijos be kainos gamtai. Auga. Greens. Vaisių, riešutų ir sėklų užkandžiai be pridėtinio cukraus. Keliaujantiems, aktyviems ir skubantiems. Trys minutės 25 sekundės iki trečiojo ketvirčio pabaigos. Ir čia užsikūrė NKA, užsikūrė ir gausiai susirinkę Nacionalinės krepšinio akademijos ir galiai. Čia be pražangų, bent jau taip, traktuoja rungtynių arbitrai. Panevėžiečiai čia nori žaisti greitai ir dabar tas greitis atsiperka. Pats prieš tai puikiai. Anot arbitrų gynyboje sužaidęs Motiejūnas, dabar jau yra atakos smaigalyje. Du taškai, kurie vėl persvaros atžymą patraukė iki 7 taškų. Pražanga. Eko prieš tai nesušvilpė ten, kur galima buvo sušvilpti. Dabar arbitrai sušvilpė blokavimą. Galų gale teisybė yra atstatyta. Ir nustojasi dabar prie baudos metimo linijos Kazevičius. Bet baudos metimas netaiklus. 9 taškai kol kas Kazevičiaus sąskaitoje. Prieš tai jis buvo pataikęs abi, bet baudų metimo procentas negerėja nei pas vieną komandą. Čia antrąjį pataikyti pavyksta ir turim keitimą. Sadas grįžta į aikštelę. 59-41. Šiek tiek daugiau stabdymų trečiajame kelinyje, nei kad buvo pirmoje rungtynių pusėje. Čia arbitrai nefiksuoja 5 sekundžių taisyklės pažeidimo. Galima buvo pagalvoti ir apie ją. Metimas netaiklus, bet vėl panevėžiečiai grumėsi dėl atkovoto kamulio ir jie atsikovoja. Ir tas atkovotas kamuolys verčiamas taškais. Gudonis irgi tampa dviženklininku su 11 taškų. Nepavyksta perimti kamuolio Panevėžį, bet vėl jau dviženklis taškų pranašumas skiria komandas. Panevėžiečiai suaktyvino gynybą. Sudėtinga ten rasti kelių link varžovų krepšio. Bet čia dar vienas kokybiškas epizodas, kurį sukuria Beržanskas. Ne viskas jam šiandien sekasi, bet kovingumo iš jo tikrai neatimsi. Du taškai kol kas jos sąskaitoje, dabar prideda trečiąjį iki 9, mažindamas savo komandos atsilikimą. Antrasis vėl netaiklus, niekaip nepavyksta pasiekti 50% baudų metimų procento. Nei viena iš komandų. NKA 5 iš 11, Panevėžys ir toliau, vos vienas iš 8. Apskritai čia kvepia antirekordais, toks baudų pataikymo procentas. Reikėtų pasižiūrėti Moksleivių krepšinių lygos metraščius. Ginčą fiksuoja arbitrai ir kamuolys atimamas dabar iš NK, kadangi rodiklė ant sekretoriato stalelio rodo, kad po ginčio reikės pulti į tą krepšį, į kurį antroje rungtynių pusėje taškus meta Panevėžio komanda.
A, čia klaida. Ne? Pražanga. Netrukus prasidės paskutinė trečiojo kėlinio minutė ir panevėžiečiai vėl susikūrė labai apčiuopiamą persvarą, jau 14 taškų skiria komandos, dabar tas pranašumas didėja iki 16 ir nebegali laukti trečiojo ketvirčio pabaigos ant ką, reikia prašyti minutės per traukėlės. Lidl didžiuojasi remdama Lietuvos moksleivių krepšinio lygą ir jos talentus iš visos Lietuvos. Lidl, taip gyventi verta. BioVela. Generalinis Lietuvos krepšinio rėmėjas. Kol kiti kalba, mes darom. Auga ūkiuose mažiname poveikį klimatui savo kūriamomis technologijomis, kad jūs galėtumėte rinktis tvaresnius ekologiškus produktus. Jungis prie misijos be kainos gamtai. Auga. .58-42 Kipriai pagerina panevėžiečiai savo situaciją. Prieš ketvirtąjį rungtynių kėlinį čia viskas dar kartelį klaida pasibaigė NK ir problemų turi Nacionalinė krepšinio akademija. Susikomplikavo savo padėtį be pasibaigiant trečiam kėliniu ir 16 taškų pranašumas tokio rezultatyvumo rungtynėse yra jau labai didelis. Dar 3 sekundės iki atakos laiko pabaigos. Metimas netaiklus ir nuo juodųjų. Kamuolys palieka aikštelę. Paskutinė kėlinė ataka dabar jau priklausys šių rungtynių šeimininkam. Dvidešimt sekundžių. Iki trečiojo ketvirčio pabaigos. Ir dar viena klaida. Į labai sudėtingą duobę čia papuola šeimininkai ir čia dar ir prastas epizodas gynyboje, bet sprendžia blokų savo problemas Kulpavičius. Čia tik jam turėtų būti dėkinga komanda, kad pavyko nuo šios atakos apsiginti. Ir ant ką dar turi galimybę šiek tiek geresnės nuotaikos užbaigti trečiąjį kėlinį, tam reikia taškų, 2 sekundės. Ir čia nieko keisto, kad metimas netaiklus, taigi po 3 kėlinių 16 taškų pranašumą turi ir Panevėžio komanda. Lidl didžiuojasi remdama Lietuvos moksleivių krepšinio lygą ir jos talentus iš visos Lietuvos. Lidl, taip gyventi verta. Nauji širdelės formos Estrela traškus užkandžiai. Sukurti atskleisti tikruosius jausmus. Na gerai, nepataikėm. Kaip norėsi, taip ir valgysit. Nauji intensyvaus skonio Estrela traškus užkandžiai. Jau parduotuvėse. Estrela, drauge traškiau.
Greens. Vaisių, riešutų ir sėklų užkandžiai be pridėtinio cukraus. Keliaujantiems, aktyviems ir skubantiems. Ketvirtasis kėlinys ir 10 minučių dar kol kas nesakysiu, kad iki rungtynių pabaigos, bet 16 taškų panevėžiečių persvara leidžia manyti, kad labai sudėtingoje situacijoje yra NK. To labiau, kad ir toliau nepavyksta jam išbristi iš klaidų liūno. Čia jau pirmojoje atakoje prarastas kamuolys. Panevėžiečiai ne tik pereminėje, bet ir labai daug kamuolių. Polime atsikovoja, susikurdami antrus šansus. 5 sekundės ataka, jau reiktų pagalvoti ir apie metimą. Ir dabar jau Panevėžys turi plus 18 ir nuotaika čia Kaune. Kuo toliau tuo blogėja. Gudonė. 13 taškas. Plus 18 turi Panevėžys. Vėl klaida. Vėl galimybė bėgti į priekį. Ir ta galimybė vėl verčiama taškai. 62-42 ir paskutinės iliuzijos, kad gali dar kažkas šiose rungtynėse pasikeisti bliūkštą. Ja, bet vaikų krepšinis to yra ir įdomus. Bet kartais į tragišką duobę papuola vieni, kartais gali būti taip, kad papuola ir kiti. Taip kad žiūrėsim, gal kokį triušį iškribėlės dar ir įsitrauks Panevėžio komandos vyriausiasis treneris. Čia klaida atsako ir Panevėžio komanda. Nu, čia 2 plus 1. Žipsnelis pozityvo. Nacionaliniai krepšinio akademija ir dabar gali net ir baudos metimą pridėti Beržanskas. Žiūrėk, nerodo. Aštuonės 25 dar iki išjungt mane.
Šiokie tokie techniniai trukdžiai čia su transliacija, bet tikiuosi tie, kas stebėjote mūsų YouTube platformoje, viskas buvo gerai. Čia yra Facebook'o šposai, išgirdė lengvą muzikėlę, iš karto nukerta dėl autorinių teisų pažeidimų, bet tikiuosi tas jums nesutrukdė perjungti transliaciją į YouTube'o platformą. Čia ir toliau Nacionalinės krepšinio akademijos laivas po truputį skęsta. Skirtumas tarp komandų jau yra 24 taškai. Ir vargu, ar pavyks čia įsigelbėti Nacionalinį krepšinio akademiją. Aišku, čia nėra tragiškas pralaimėjimas. Rungtyniauta prieš turnyrinės lentelės aukštumos komandą. Panevėžiečiai apskritai šiame sezone viso labo du pralaimėjimus patyrė. O NKA, kaip ir sakiau, transliacijos pradžioje kaunasi ten dėl patekimo į atkrintamąsias varžybas, bet kandidatų ten į tas atkrintamąsias yra tikrai nemažai ir pergalių NKA reikės, norint ten patekti. Čia dar viena klaida. Užmėsiu akį ir vėl į statistikos protokolą. 30-ta jubiliejinė klaida, šiandien kalbant apie Nacionalinės krepšinio akademijos pasiekimus, panevėžiečiai irgi tų klaidų šiandien daro. Dabar sukrysta 23-ąjį kartą, dabar klaida virsta taškais, 68-46. Na, jeigu taip ir toliau, čia dar ir intriga, galim šiose rungtynėse išvysti. Antra klaida iš eilės, du taškai iš pagrepčio, 20 taškų skiria komandas. Panevėžiečiam nereikėtų čia taip anksti nusiraminti. Rungtynės vyksta iki finalinio švilpuko, o jis kol kas dar nenuskambėjo. Pražanga. Vėl nepatenkinti dėl paskutinės pražangos yra Nacionalinės krepšinio akademijos ir galiai. Bilis stojasi mesti baudų, ne, Bilis savo įprastų skaičių šiandien nerenka, bet svarbu, kad jo komanda yra priekyje. Puikiai šiandien rungtyniauja Gudonis su 17 taškų. Reikia skirti ir Motiejūno pasirodymą visai netoli dvigubo dublio. Yra šis jaunuolis, 7 taškai ir 11 atkovotų kamuolių. NK gretose 30-tukininkai pelnė po 10 taškų, tai Kulpavičius, Žuklys ir Mackevičius. Dvigubais dubliais ten toje komandoje nekvepė, nors Žuklys, kuris vis dar yra aikštelėje, turi 7 atkovotus kamuolius šalia tų 10 pelnytų taškų. Čia netaiklus baudų metimai. Net dar viena panevėžiečių klaida. NK dar viena pozicinė ataka. Netaiklus metimas. Galimybė panevėžiečiam bėgti į priekį. Ir ta galimybė vėl verčiama dviem taškais. 23 taškų pranašumas, 4.35 iki rungtynių pabaigos ir kuo toliau to mažiau. Abejonių yra kas stipresni šios dienos rungtynėse. Na, kaunas NK taip kaip gali, čia dėl kiekvieno kamuolio net ir prie tokio rezultato vyrai kovoja. Jie tas kovingumas vaisių toli gražu ne visada atneša. O čia ir dar du taškai su pražanga. Bilio triumfo gestas. Panašu, kad Bilis visai netoli savo įprastų skaičių bus. Dabar pelnytas 9 taškas, vidutiniškai renka beveik po 14.
Beje, nepagyriau Lukoševičiaus, kuris irgi turi 11 atkovotų kamuolių ir 6 taškus. Taip kad pretendentų į dvigubus dublius yra ir daugiau. Dar vienas Motiejūno atkovotas kamuolys. Labai gražiai panevėžiečiai dalinosi kamuoliu. Čia dabar kreditai keliauja Gudoniui. Gražus perdavimas. Ir dar kartelį čia greitoje atakoje panevėžiečiai. Motiejūnui viso labo vieno taškelio jau betrūksta iki to, kad taptų pirmoje šiandien dvigubo dublio autorium. Ir čia ledo ritulio vertas epizodas. Vyrai tvirti, kontaktas tvirtas, visi stojasi ant žemės. Aukų išvengti pavyksta. Ir gaila, bet vienas iš galimų dvigubininkų šiandien. Motiejūnas palieka aikštelę ir vargu, ar šiandien mes jau jį bepamatysim. Minutės 45 sekundės iki rungtynių pabaigos. Ir tik 3 sekundės atakai. Sudėtingas metimas, ant ką šį kartą apsiginė. Bet jau beveik 30 taškų skirtumas tarp komandos. Ką nepasiduoda, noriu dar sušvelninti savo atsilikimą. Rungtynėms artėjant link pabaigos ir tas noras visiškai normalus. Čia šiek tiek chaoso, nesiryšta kažkodėl atakuoti. Į krepšį 15-asis. Panevėžio komandos numeris Gudonis. Dvi minutės. Iki to laiko, kol baigsis rungtynės. Čia galės ir toliau kamuolį savo rankose laikyti Nacionalinė krepšinio akademija. Aštuonios sekundės dar žaliai baltų atakai. Metimas netaiklus, kieno kamuolys. Kamuolys atitenka Nacionaliniai krepšinio akademijai. Ovacijos skamba čia arenoje. Atsikovoja kamuolį panevėžiečiai, minutė 20 iki rungtynių pabaigos. Netaiklus ir panevėžiečių tolimas metimas, gaila, bet Chamentauskas ir toliau lieka be taškų. Buvo puiki galimybė jam pasižymėti dabar, o netrukus prasidės ir paskutinė rungtynių minutė. Čia aštrus reidas, kurio autorius yra Sadas. Penktasis jo taškas. Čia dar vieni iš paskutinių keitimų šios dienos rungtynėse. 25 taškai skiria komandas, bet čia jau niekas nebeatims pergalės. Iš Panevėžio linksma kelionė namo laukia aukštaičių. Visada smagu parsivežti pergalę, kai laukia kelionė namo ir kelionė netrumpa. Kelias ne pats geriausias. Čia dar vienas prarastas kamuolys. Bus įrašytas Nacionaliniai krepšinio akademijai. 32 kamuoliai. Na, švelniai tariant, daugoka.
sunku su tokiu klaidų skaičium tikėtis laimėti prieš tokią komandą kaip Panevėžys. Dar vienas metimas iš vidutinio, netaiklus. Kamuolių polime panevėžiečiai šiandien irgi susirinko 9 galybės. 22 antri šansai. Ir apskritai kovo po krepšių panevėžiečiai laimi grandiozinį skirtumą. 54-36. Viskas, neberengia atakos čia NK. 79-52 galutinis rungtynių rezultatas. Ačiū visiems, kad buvote kartu, gražaus jums likusio savaitgalio ir sveikinimai Panevėžiui, iškovojęs pelnytą pergalę. Iki.